Vieno šeimoje gims dukra, metai du, trys praein, o dukra visiškai nešnek. Kyl. Viskas. Ketvirtais metais tėvai nuvė pas daktarą į ligonį. Saka, daktarėlį. Tokia bėda nutika, dukra nekal. Daktaras saka, problema žinoma, greit jį pasimis pradėšnekėti, bet yra toks kazusas. Atsitiks toks dalykas. Pirmus tris vardus, kurį pasakys, tie žmonės numirs. Na nu ir ką? Auk dukrelė ir čia vieną dieną sako: Baba. Ras, močiutė ir numiršt. Prankelė savaitės. Ir vėl ta mergaitė sako: Dėda. Ir senelis numiršt. Nu ir ką. Čia vieną dieną sieči mergaitę namuose su tėvu savo. Dviesi. Mama darbė. Ir dukratė tik sako: Tėte. Nu viskas ties. Perbalas. Nu jie ant savkikės atsibūla ir lauk savo mirties. Motina po kurio laiko grįžti iš darbo ir sako. Kuo augulį įsidėbė Sansovis? Stokis! Kaimynas numerė. Prenumeruok anekdotų įkyvį kanalą ir klausykis plačių <laughs> <laughs> naujausių <laughs> bei jokingiausių anekdotų.